visi atvykę į Klaipėdos Švyturio areną. Šiandieną grįžta bet Safe Lietuvos krepšinio lygos kovos ir na, grįžta su, tikėkime, įdomiomis rungtynėmis. Klaipėdos Neptūnas susitinka su Alytaus Sintek Dzūkija. Šių finalo ketverto Neptūnas neturėjo rungtynių. Apskritai, būtent su šiuo maču bet Safe LKL kovos. Alisevičius. Karaliaus Mindaugo taurės tritaškių konkurso nugalėtojas. Slavinskas buvo visiškai laisvas. Marios laiko prisitaikyti, Sidengerskis kamuolio nelietė. Sprendimą Turkas labai daug laiko užtruko. Priešingai, Džiugas Slavinskas žaidžia iki galo nuo lentos. Du taškai. Pažėra. Trys taškai. Taškai vienas. Bergste, sudėtingas metimas, jis tikslo nepasiekė. Čembolatas atkovoja kamuolį ir praktiškai susirena, pataiko antrąjį dvitaškį. Klysta šeimininkai. Mažeika, geras pusmetris nuo trijų taškų linijos, pataiko. Mažeika grėžė pirmaisiais smūjikais komandoje. Žalalis lenda link krepšio, du taškai. Galėjo, nes vėliau komandos draugas Lydeka iš geros situacijos nepataikė. Kitoje aikštės kamuolys jau buvo priartėjęs apskritai prie krepšio. Danisevičius kaip sužaidžia dabar įžaidėjas. Puikų taškų linija. Celegerskis iš krašto, devau kelia rankai viršų, bet tai nepadeda Sintek Dzūkijai. Trys taškai. Didžiausia savo greičio. Klaidomis keičiasi ekipos. Kolincas mato galimybę veržtis. Devau akimirką prisitaikyti. 2-3 taškai iš eilės. Jomantas. Nuostabu matyti krepšininko užsivedimą. 8-4. Toks kėlinio rezultatas, bet jis užsibūna neilgai, kadangi Dorsi, Neptūne Dorsi yra pelnęs 11. Klysta šeimininkai. Perimtas kamuolys. Devau. Iš krašto 3 taškai. Tomas Gaidamavičius. Dorsi. Reikia veiksmų, Gytis Masiulis taiso netikslų komandos draugo metimas. Jau 13 joje praleido Tadas. Dabar veržiasi iki galo ir 2 taškai. Žinoma, sunku žaisti, kai ryškiausias komandos žaidėjas šiandieną yra tiesiog šešėlis. Jomantas. Slysta kamuolys jam iš rankų. O jo gėlą kalą kamuolį iš viršaus. Ta gynyba suveikia. Kolincas. Tai yra pirmieji Čionsi Kolinco taškai į žaidimo. Šiandien dvi ženklį taškų skaičių. Perimtas kamuolys Danisevičius. Iki galo 2 taškai. Jeigu dar Kolincas prabiltų, na, Sintek Dzūkija gali pavogti pergalę. Iš viršaus matas jo gėlą labai lengvai. Nedaug trūko iki perimto kamuolio. Masiulis iš viršaus. Koks Gyčio Masiulio dėjimas. Sudėtingas jo metimas. Lydeka taip pat netiksliai, kiek šansų neišnaudota. Ir viskas. Klaipėdos Neptūnas švenčia pergalę. 78-73.